Tai, aš labai džiaugiuosi iš tikrųjų, kad šito maldos, jaunimo maldos savaitgalio tema yra būtent va šita. Ir tai jau Domas minėjo, yra atleidimas. Ir aš jau prieš šitą savaitgalį žinojau, kad tai yra labai labai svarbi tema. Ir iš dalies žinojau, kad tikriausiai man teks kalbėti, nes Dievas mane labai labai daug mokė, būtent šitoj sferai. Tai jo, aš žinojau ir prieš tai, kad čia viskas labai svarbu, bet kai mes pradėjom su Dovilė ir Estrėja organizuoti šitą savaitgalį, tai wow. Tai aš neatsimenu, kada mes trys ir tikriausiai jos patvirtins, kad neatsimenu, kada mes turėjom tiek daug pasipriešimų. Ir vidinių kovų, ir išorinių visokių trikdžių. Tiesiog vyko dvasinė kova, tikrai vyko. Ir dar ir dėl to aš žinau, kad šita tema yra labai svarbi. Tai aš tiesiog visus nuteikiu tam. Tai va, jeigu ką, brangi Dievo bažnyčia, melskite su šitą savaitgalį už jaunimą, kuris čia yra, ir už mano brangės draugės, nes reikia mums, kad užteks apie tai. Tai kaip aš sakiau, šiandien šnekėsiu apie atleidimo principus, kodėl svarbu juos suprasti ir kodėl apskritai svarbu atleisti. Tai gal kartais girdėt, kas nors gal yra jum paatviravęs, ir pasakęs tokį sakinį, kad aš negaliu tam žmogui atleisti, man per daug skauda, jis per daug mane įskaudino. Tai šiandien pašnekėsim, kodėl tu negali sau leisti neatleisti tam žmogui, kuris tave įskaudino. Ir tai kaip Jėzus sakė, kad mes pažinsime tiesą ir padarys tiesa mus laisvus, tai aš labai mėgdžiuosi ir tikiuosi, kad ateis ta neįkainojama laisvė į mūsų gyvenimus. Tai pirmiausia, noriu pakalbėti apie tai, kas nėra atleidimas, nes mes, kaip žmonės, mėgstam pridėti kažkokias interpretacijas prie žodžio ir kartais originaliai tas žodis net neturi tų interpretacijų. Tai pirmiausia, noriu atkreipti dėmesį, kad atleidimas nėra jausmas. Žinoma, pasirinkus atleisti gali ateiti kažkokie malonūs jausmai, gali ateiti palengvėjimas, gali iš karto ateiti, gali vėliau ateiti, vis tai būna. Bet noriu pabrėžti, kad atleidimas nėra jausmas. Tai yra kiekvieno žmogaus pasirinkimas, o kad galėtume pasirinkti, tai mums pirmiausia reikia suprasti, kad mes turim tą pasirinkimą. Tai dabar į tai pažiūrėsim. Tai aš pati ieškojau ir neradau ir iš karto galiu pasakyti, kad nėra Biblijoje tokios eilutės, kad atleisk savo artimui, nes pyktis ir skausmas tau jau praėjo. Nėra tokios. Tai dažnai kyla nesusipratimas toks apie atleidimą, kad kai mes galvojam, kad mes galime atleisti žmogui, kai mums jau nebeskauda. Tik tada mes galime atleisti. Ir tai iš tikrųjų nėra nieko panašaus į tą atleidimą, apie kurį mums šneka Dievo žodis. Ir aš noriu dabar, kad pažiūrėtume į tai, ką Jėzus ir Petras kalbėjo apie atleidimą. Ir čia bus Mato 18 skyriui. Skaitysiu nuo 21 iki 22 eilutės. Mato 18 skyrius nuo 21 iki 22 eilutės. Tuomet priėjo Petras ir paklausė: Viešpatie, kiek kartų turiu atleisti savo broliui, kai jis man nusikalsta? Ar iki 7 kartų? Ir čia pakomentuosi, Petras tikriausiai galvoja, kad jis čia labai dosnus su savo atleidimu. Net 7 kartus. Jėzus jam atsakė: Aš nesakau tau iki 7 kartų, bet iki 77 kartų. Tai ar gali tai būti, kad tie 77 kartai gali vykti per vieną dieną? Jo, kodėlgi ne? Gali, aišku, gali. Nes čia nėra parašyta kažkokio konkretaus laiko limito, kažkokio laiko termino duoto. Tai gali įvykti per vieną dieną, gali per 2, gali per savaitę ar metus. Čia neparašyta. Todėl nemanau, kad suklysiu, jeigu pamastysim kartu su jumis dabar apie tokią galimybę.
kad kažkas mus gali įžeisti 77 kartus per dieną ir mums gali tekti atleisti tiem žmonėms 77 kartus per dieną. Ir suprantu, kad skamba pakankamai neįtikėtinai, bet tiesiog pabandykime įsivaizduoti tokį variantą ir pamatysit, kur aš linkstu su šito pavyzdžiu. Tai tarkim, kad kažkas sugebėjo jūs įskaudinti tos 77 kartus per dieną. Ar mes spėsim per tą pačią dieną atsikratyti tų visų nemalonių jausmų? Ar tai būtų pyktis, nusivylimas, kartėlis, dar kažkas? Tikriausiai, kad ne. Tai tikriausiai, kad tie nemalonus jausmai niekur va taip greitai nedings. Tiesa? Tai, kai Jėzus sakė atleisti 77 kartus, kas teoriškai gali įvykti per vieną dieną, vadinasi, jisai neturėjo omeny laukti, kol visi šitie nemalonus jausmai praeis, kol mums nebeskaudės. Ir mes tikriausiai suprantam, kad Jėzus iš tikrųjų nenaudojo 77 to skaičiaus kaip tiesioginio to žodžio prasme, jisai tiesiog turėjo omeny, kad tikrai daugiau nei 7 kartus bus. Iš kitos, kitaip sakant, kiek reikės, tiek ir atleisti. Taigi pasikartosiu. Atleidimas kitam nereiškia, kad mes turim laukti, kol skausmas praeis. Ir tada atleisti. Atleisti reiškia sąmoningai pasirinkti, paklusti Dievo žodžiui, kuris sako, atleiskite ir jums bus atleista. Čia Luko 6 skyrius, 37 eilutė. Tai atleidimas nėra jausmas, kaip jau kalbėjom, tai yra sąmoningas pasirinkimas, paklusti Dievo žodžiui, naudojantis savo laisvą valią, nepriklausomai nuo to, kaip jaučiamės. Dėl to. Kaip manot, koks asmuo yra geriausias šio atleidimo principo pavyzdys? Turi kas nors kokią mintį? Na, Roberta, žinau, kad tu pasakysi. Tai aišku, kad Jėzus. Tausme, jisai yra mūsų pavyzdys visame kame, kas yra gera. Absoliučiai. Tai jeigu sakysim jo vardą prie bet kokio gero dalyko, tai pataikysim. Tai pažiūrėkime jo pavyzdį ir atsiverskim Luko 23 skyrių nuo 33 skaitysiu iki 37. Luko kiek? 23 skyrius Luko. 33, 32, atsiprašau, kas čia dar? 33, 37. Luko 23 skyrius, 33 eilutė. Tai skaitau. Atėję į vietą, kuri vadinasi Kaukolė, jie prikalė ant kryžiaus Jėzų ir du piktadarius, vieną jam iš dešinės, antrą iš kairės. Jėzus meldėsi. Tėve, atleisk jiems, jie nežino, ką daro. Kareiviai pasidalijo jo drabužius, mesdami burtą. Žmonės stovėjo, žiūrėjo, seniūnai tyčiodamiesi kalbėjo. Kitus išgelbėjo, tegu pats išsigelbsti, jei jis Dievo išrinktasis Mesijas. Iš jo juokėsi ir kareiviai, praeidami, padodami jam perrūgusio vyno ir sakydami, jei tu žydų karalius, gelbėkis pats. Tai Jėzus buvo nuplaktas, visas sudarkytas, užkabintas ant kryžiaus ir tarsi negana to, įvairių žmonės iš jo tyčiojasi, tarsi norėdami tiesiog užtikrinti, kad jis jautė ne tik tą fizinę agoniją, bet dar ir vidinį skausmą. Bet mes žinom, kad tai nebuvo tik tai fizinis ir kūno nukryžiavimas. Jėzus kaip pasaulio gelbėtojas prisėmė žmogaus kūną ir pats savo pasirinkimu užsikrovė viso pasaulio nuodėmę ant savęs. Sumokėjo tą bausmę už mus. Tam, kad mums nereikėtų jos mokėti, jis numirė už mus, kad mums nereikėtų mirti. Tai be fizinės kančios, be emocinės kančios, Jėzus jautė begalinę dvasinę kančią. Nes pirmą kartą visatos istorijoje Dievo sūnus buvo atskirtas dėl mūsų nuodėmių, atskirtas nuo Dievo tėvo.
Ir tokios kančios mes iš tikrųjų nei vienas nesam patyrę. Ir ką Dievas daro tuo metu? Ką Jėzus daro tuo metu? Jis atleidžia. Vidury visos skausmo. Jėzus meldėsi. Tėve, atleisk jiems, nes jie nežino, ką daro. Ir taip gali melstis tik žmogus, kuris jau atleido savo priešams. Ar Jėzus laukia, kol jos skausmas praeis, kad tada galėtų visiems taip savo ramiai prisėsti ir atleisti? Ne. Čia mes kaip žmonės tai mėgstam daryti. Jis atleido kiekvienam, dar būnant pačiam vidury savo skausmo. Ir gera naujiena yra tai, kad jis tai padaręs, jis davė mums tą pačią galią atleisti. Vidury savo skausmo. Ne iš savęs, bet būtent per jį. Nes jisai tai padarė ir jo dvasia gyvena mumise. Ir kaip apaštalas Paulius sakė, jumise gyvena dvasia to, kuris Jėzų prikėlė iš numirusių. Romiečiams 8 skyrius 11 eilutė. Ir 130 psalmė, 3-4 eilutė sako, jei tu viešpate paisysi nuodėmių, tai kas viešpate išliks gyvas, bet tu turi galią atleisti. Tu, Dieve, turi galią atleisti. Ir Dievas mums tą pačią galią davė per šventąją dvasią. Ir tik tai stiprus žmonės gali atleisti. Nes daug lengviau yra pykti ant kažko ir jaustis labai teisiu, kol pykstam, ir daug sunkiau yra perlipti per save. Ir dar prašyti, kad Dievas atleistų tiems žmonėms. Ne tik jam atleisti, bet dar paprašyti, kad Dievas jam atleistų. Ir daug lengviau yra pykti ant kažko ir tada juos persekioti, tuos, kurie kelia mums pykti. Ir daug sunkiau yra kabėti ant kryžiaus ir melstis ir atleisti tiem, kurie tave persekioja. Ir tikriausiai net neplanuoja visiškai atsiprašyti. Tai atleisti savo skriaudėjams ir patikėti teismą į Dievo rankas gali tik labai stiprus žmonės, bet būtent stiprus viešpatė. Ir noriu, kad atsiverstume dar vieną eilutę, paskaitytume, kas rašoma apie Jėzų šito eilutį, kuri gal truputį mums padės suprasti, kaip Jėzus galėjo padaryti, atlikti tą atleidimą vidury savo skausmo. Tai čia bus 1 Petro laiškas, 2 skyrius, 23 eilutė. 1 Petro laiškas, 2 skyrius, 23 eilutė. Kuris sako, šmeižiamas jis neatsikirtinėjo, kentėdamas negrasino, bet visą pavedė teisingajam teisėjui. Ir kartais mes galim taip jaustis, kad jeigu mes atleisim tam žmogui, tai bus labai neteisinga, nes tai reikš, kad jisai išsisuko nuo visų pasiekmių. Kad teisingumas, kad jis nebus nubaustas už tai. Ir jeigu mes taip galvosim, tai bus mums labai, labai, labai sunku atleisti. Nes Dievas į kiekvieną iš mūsų įdėjo tą troškimą, kad teisingumas būtų padarytas. Tai vadinasi, mums reikia suprasti ir patikėti, kad Dievas yra pirmiausia teisingas Dievas ir kad mes galim būti tikri, kad jisai atliks anksčiau ir vėliau tą tobulą teisingumą. Ką puikiai žinojo ir Jėzus, nes mes skaitam, jis visą pavedė teisingajam teisėjui. Jis nekeršijo, bet jis visą pavedė teisingajam teisėjui. Dėl to ir mes galim sau leisti nekeršyti. Nes pirma, dažnai mes nelabai būnam teisingi teisėjai kažkokios situacijos. Ir antra, Dievas nepamirš nei vienos mums padarytos skriaudos. Ir mes turim pažadą. Romiečiams 12 skyrius 19 eilutė. Paulius sako, nekeršykite patys mylimieji, bet palikite tai Dievo rūstybei. Juk parašyta, mano kerštas aš atmokėsiu, sako viešpats. Tai pasirinkti atleisti, vėl kartojas, nereiškia, kad man nebeskauda. Ir tai netgi nereiškia, kad teisingumas buvo jau atliktas.
Tai reiškia, kad aš pasirenku nebetmokėti tam žmogui už tai, ką jis man padarė, nes aš pasitikiu Dievo teisingumu. Ir pasitikiu, kad jisai atliks viską, kas reikalinga, būtent tuo tobulu laiku. Ir dėl to galiu atleisti ir paleisti. Ir kartais mes galim jaustis taip lyg dėl viso šito atleidimo principo. Dievas nori, kad mes būtume kažkokie durų kilimėliai, kuriuos visi gali trypti, kažkaip mindžioti. Bet tai irgi netiesa. Nes raštas mums sako, kad Dievas padarė mus, ir čia Romiečių 8 skyrius 37 eilutė, daugiau nei nugalėtojais. Tai čia mano angliškas vertimas iš tikrųjų taip sako, more than conquerors. Lietuviškai skamba, kad mes visą lengvai nugalime. Ir tai man tikrai neskamba nieko panašaus į durų kilimėlį. Ir galų gale, tik atleidę, mes galim pradėti blaiviai matyti tą tikrąją situaciją. Nes mūsų akis nebėra temdomos pykčio. Ir tada galim pradėti brėžti kitiems žmonėms sveikas ribas, būtent iš meilės. Ne iš kažkokio pykčio ar noro jam kažką padaryti, bet būtent iš meilės. Ir man labai patiko, kad Domas užsiminė apie tai šiandien ryte, kai turėjom ryto maną. Jisai kalbėjo apie tai, kad jisai pamatė, ką reiškia, kas yra pavyzdys, būti gudriu kaip žalčiu, bet neklastingu kaip balandžiu. Tai va tokias ribas mus ir Dievas ir kviečia plėšti, kad neturėtume tame klastos tai darant, o kad neturėt klastos turime atleisti. Ir aišku, šitas visas ribų brėžimas kitiems žmonėms yra visiškai kita atskira tema, čia galima visą pamokslą parašyti, aš nesigilinsiu į tai labai daug, bet tiesiog pasakysiu, nes gal kažkam reikia tai išgirsti. Kad taip, galima brėžti kitiems žmonėms ribas, nes Dievas iš tikrųjų mums tai daro ir tai įmanoma daryti su meile, o ne kažkokio noro atkeršyti ar atmokėti kitams. Bet kad tai darytume, tai pirmiausia turime atleisti. Tai grįžtų prie tų daugiau nei nugalėtojų. Tai mes esame nuolatiniai dvasiniai kovoj. Mes kaip adventistai žinom, labai mėgstam knygą Didžioji kova, jo, tai čia nereikia man labai daug aiškinti jums. Bet jeigu mes norim būti daugiau nei nugalėtojai, kaip raštas sako, turime išmokti gyventi pagal Dievo žodį, pagal Dievo principus ir vienas iš jų yra atleidimas. Ir dabar aš norėčiau tiesiog pailiustruoti jums šitą principą, pasidalindama keliom istorijom iš savo gyvenimo. Ir Dievas mane labai intensyviai mokė būtent apie atleidimą. Tai va, ir tas periodas kažkada mano gyvenime truko apie 2 metus. Tai aš buvau įstrigus labai tokioj nemalonioj situacijoj, bet jinai buvo labai auginanti ir naudinga tuo pačiu. Tai tiksliau buvau įstrigus su žmogum, kuris turėjo stiprų polinkį manipuliuoti, signaluoti, žeminti, įžeidinėti ir taip toliau. Tai toje situacijoje Dievas labai intensyviai mane mokė būtent visus tos dvasinės kovos principus ir aišku apie atleidimą. Ir aš niekad nebandžiau kažkaip ten suskaičiuoti, kiek man kartais tekdavo per dieną tam žmogui atleisti, bet tikrai būdavo daugiau nei 10 kartų kartais per dieną. Ir klausimas, ar aš norėjau tam žmogui atleisti. Tai aš atsakysiu tikrai ne. Ir aš žinojau, kad Dievui nereikia kažkokių veidmainių, apsimetėlių. Kad Dievui nereikia veidmainių, nes jisai kiaurai vis tiek matė mano širdį. Tai kiekvieną kartą aš Dievui taip ir sakydavau. Ateidavau pas jį ir sakydavau, Dieve, aš visiškai nenoriu tam žmogui atleisti. Man labai skauda, nes jis padarė tą ir tą. Bet aš pasirenku paklusti tavo žodžiui, kuris man įsakė atleisti. Taigi, ir šitą dalį aš dažnai sakydavau tiesiog su kasais dantim. Taigi aš atleidžiu jam už tai, kad daug taškis. O dabar Viešpatie suvienodink mano širdis tuo, ką sako mano lūpos. Nes aš pati to tikrai negaliu padaryti. Ir beveik visada po tokios mano maldos, po tokio mano pasirinkimo,
atleisti, Dievas duodavo man ramybę. Iki kito karto, kol tas žmogus vėl mane kažkaip skaudindavo, ir tada aš vėl bėgau pas Dievą dažniausiai su ašarom, vėl išsipasakodavau jam ir vėl pasirinkdavau atleisti. Ar girdėjau tokį posakį, kad laikas gydo? Tai aš manau, kad tai netiesa. Nes jeigu tai būtų absoliuti tiesa, tai mes neturėtume nei vieno nelaimingo, pikto dėduko ar močiutės, nes visi seni žmonės tiesiog būtų patys laimingiausi žmonės pasaulyje, nes laikas jau būtų juos seniai išgydęs. Tai mes žinom, kad taip nėra, aišku. Tai aš manau, kad taisyklingiau būtų sakyti, kad Dievas gydo per tam tikrą laiką. Ir jis mums davė šitą gyjimo kelią ir įėjimas į tą kelią vadinasi pasirinkimas atleisti. Tai pabrėžiu, pasirinkimas atleisti, kai mes pasirenkam paklusti Dievo žodžiui, jo principams, o jis atlieka visą kitą su mūsų širdim, ką mes negalim padaryti patys su jomis. Ir žinoma, buvo tokių kartų, kai man labai nusibosdavo, aš labai supykdavau, užsispirdavau ir pasirinkdavau atleisti. Pasirinkdavau tiesiog būti pikta, virti ten savo pyktyje, nes kai vertam savo pyktį, jaučiamės tokie teisūs. Iš dalies net malonu. Ir tais kartais, kai pasirinkdavau ignoruoti tai, ką Dievas sako, Dievas mane ir per tai mokydavo. Tai kai aš neatleisdavau, tos situacijos aplinkybės iš esmės nepasikeitavo. Viskas būdavo taip pat, tas asmuo ir toliau mėtydavo į mane tas degančias kažkokias priešo žodžių strėles, žeminimo, menkinimo ir panašiai strėles. Bet tada, kai aš pasirinkdavau neatleisti, tada visos tos strėlės smigdavo, atrodo, tiesiai į mane. Ir taip skausmingai, kad ir aš savo protus suvokdavau, kad taip neturėtų būti, kad tai neturėtų manęs veikti, nes tie žodžiai yra nesąmonė. Aš galėčiau tiesiog juos imti ir praignoruoti, bet negalėdavau. Ir toj paaiškinsiu kodėl. Patį tą principą. Tai kai aš pasirinkdavau neatleisti, aš galima sakyti Dievui netiesiogiai sakydavau, kad Dieve, aš žinau, kad tavo žodis sako, ir jis man sako atleisti, bet aš žinau geriau. Ir aš renkuosi daryti taip, kaip man sako mano jausmai. Kadangi aš žinau geriau, Dieve, negu tu, tai aš atsisėdau ant to sosto, kur tu turėtum sėdėti, ir aš tampu pati savo valdovė. Ir kadangi aš pati savo valdovė, tai man nebereikia nei tavo vedimo, nei tavo apsaugos. Aš galiu iš esmės pati apsisaugoti. Ir aišku, aš Dievui taip tiesiogiai nesakydavau, nes aš žinojau, kad tai neteisinga, bet man ir nereikėdavo sakyti, nes tai liudydavo mano veiksmai. Tai yra pasirinkimas, kad nepaklusti Dievo žodžiui. Ir tada Dievas iš savo malonės patraukdavo nuo mane savo saugančią ranką. Aišku, tik tai tiek, kad išmokčiau tą pamoką, nes jeigu jis būtų patraukęs visą savo apsaugą nuo manęs, aš tiesiog būčiau priešą sunaikinta, kaip ir mes visi, jeigu Dievas mūsų nesaugotų. Tai dėl to, kad jis patraukdavo tą savo saugančią ranką, todėl aš labai aiškiai ir skausmingai jausdavau, kaip visos tos priešo strėlės sminga tiesiai į mane. Tai kad aš būčiau su paprastais rūbais išėjus į vidurį kovos lauko, kur skraidžia visos kūgos. Ir Paulius, kalbėdamas apie šitą dvasinę kovą, kuri tikiu daugeliu iš mūsų yra pažįstama, Efeziečiams 6 skyriui 14 eilutė mums sakė: Tad stovėkite apsivilkę teisumo šarvais. Tai mes žinom, kad mes neturime savo kažkokio nuosavo teisumo. Vienintelis teisumas, kurį mes turim, yra per Jėzaus auką. Kai mes ją priėmam ir kai mes pasirinkam priklausyti jam, jis tampa mūsų viešpačiu. Tai kai atsisakydavau atleisti, aš tarsi nusiimdavau tuos teisumo šarvus, kuriuos Dievas man davė per Jėzaus auką.
elgdamasi taip, lyg tai man nereikėtų, lyg aš turėčiau savo asmeninius teisumo šarvus. Ir iš tikrųjų pastebėt, kad kai mes pykstamės, iš tikrųjų jaučiamės tokie teisūs, tarsi savo užsidedam tą teisumą. Tai mes užsidedam nuosavų savo teisumo šarvus, pasirinkdami paklusti savo pačių mąstymui, o ne Dievo žodžiui, kuris aiškiai mums sako atleisti. Ir dėja, tie mūsų teisumo šarvai, teisumo kabutėse, jie visiškai nuo nieko nesaugo. Ir aš tą labai aiškiai jausdavau. Ir kai jau nebegalėdavau ištverti, kai jau būdavo per daug skausminga, tada aš, aišku, vėl suklupdavau prie Dievo kojų. Vėl jo atsiprašydavau, pirmiausia Dievo, kad pasirinkau klausyti kitų balsų, ne jo. Tada atleisdavau vėl tam žmogui. Ir tą pačią minutę, aš nejuokauju, iškart Dievas tarsi mane viduj sustiprindavo ir uždėdavo ant manęs vėl tuos nematomus, bet labai veiksmingus, labai tvirtus jo teisumo šarvus. Ir tie patys žodžiai, kurie prieš 5 minutės mane taip žaidė, atrodo, kad nuo manęs tiesiog atsimušdavo. Tai kai buvau įstrigus tos 2 metus, kuriuos minėjau, toj nemalonioj, bet naudingoj situacijai, ir mokiausi visų tų atleidimo principų, aš nesimokiau jų dėl to, kad labai norėjau. Aš mokiausi jų dėl to, kad aš žinau, kad toj situacijoje aš kitaip tiesiog neišgyvensiu. Nes kai kurios atakos būdavo tokios stiprios, kad tiesiog atrodydavo, kad tiesioginio to žodžio prasme išprotėsiu. Ir kad kažkas taip, jeigu vaizdžiai pasakius, paėmė mano smegenis ir kepina lėtai su pasimėgimu ant keptuvės. Ir kai supratau, kad negaliu palikti jokio mažiausio tarpelio priešui, tai tada padariau tokį dalyką. Aš susirašiau visus asmenis, kuriems buvo šansas, kad neatleidau, kurie mane kažkaip gal skaudino. Ir vėlgi aš nenorėjau to daryti. Ir viena mano pusė, mano emocija sakė, nedaryk to, nes bus skausminga, tu jau pamiršai visus tos dalykus, kam čia tas senas žaizdas krapštyti. Ir kita mano pusė sakė, kad jo, aš tą padarysiu, nes aš noriu būti laisva Kristui. Ir aš pasirinkau atleisti visiems tiem žmonėms. Ir aišku, su kiekvienu žmogu vėl padariau. Su kiekvienu žmogum sąraše padariau tą patį. Pasakiau Dievui, kad aš jiem atleidžiu už tą ir tą. Ir paprašiau, kad Dievas suvienodintų mano lūpas su mano širdim. Ir gal trumpai paminėsiu, kad tame sąraše buvau ir aš pati. Kartais sunkiausia būna atleisti savo pačiam. Bet mes nieko iš tikrųjų nesiskiriam nuo kitų žmonių, kurie mus įskaudino. Lygiai taip pat klystam, paslystam, nuviliam, įžeidžiam. Ir jeigu mes galvojam, kad mes negalim savo atleisti, tai žinokit, kad čia šneka jūsų puikybė. Nes tai vadinasi, reiškia, galvojat, kad jūs geresni už kitus, o taip nėra. Bet aš daugiau apie tai nekalbėsiu, nes Dovilė rytoj mums taip apie tai daugiau papasakos per rytą man. Tai labai laukiu. Taigi aš atleidau visam tam sąrašui. Atleidau visiems žmonėms, kurie tyčios iš manęs dar mokykloje. Atleidau žmonėm, kurie kažkaip ten mane pažemino, sutraumavo, žmogui, kuris mane išprievartavo, žmogui, kuris man sudaužė širdį, žmonėm, kurie visiškai sutripė mano savivertę. Bet čia nėra blogai, nes tada gali atrasti visą savo vertę Dieve. Žmonėm, kurie privertė mane nepasitikėti labai giliai kitais žmonėm. Žmonėm, kurie dėl kurių kažkuriuo metu šitoj žemė nenorėjau būti šitoj žemė. Ir taip toliau. Tai aš atleidau visiems tiem žmonėm. Ir kodėl aš išvardinau tuos dalykus? Tai tikrai ne tam, kad sukelčiau kažkaip jums gailestį, nes ačiū Dievui, jisai mane visiškai išlaisvino nuo visų skaudulių ir visų kažkokių įsiskaudinimo nešiojimų. Tai man neskauda, tai man nereikia paguodos. Bet aš norėjau tai pasakyti, tiesiog, kad pasakyčiau jums, kad aš suprantu,
Ką reiškia nenorėti atleisti? Aš žinau tą jausmą, galvoju, tu nesupranti, kaip man skauda, tu galvoji, aš dabar taip galiu imti ir kažkokiam žmogui atleisti. Tu net nežinai, ką jis man padarė. Bet ir aš žinau, koks tai jausmas ir nesakau, kad tai paprasta, aš sakau, kad tai yra būtina. Kad tai yra būtina, jeigu mes norim būti laisvi Kristuje ir keliauti to išgydymo keliu. Tai pabaigai dar pasakysiu, kad kai žmogus yra dideliame skausme, tai yra visiškai absoliučiai normalu, natūralu, kad jo visas dėmesys yra sutelktas į tą skaudančią vietą. Nes jinai skauda, nes jinai reikalauja dėmesio. Ir taip yra, tai būna su mūsų širdimis, kai jos skauda. Skausmas turi tokią tendenciją padaryti mus savanaudžiais, sukoncentruoti visą dėmesį į save pačius. Ir tada mes saugomės, tada mes bijom, kad kažkas užkabins ar užlips ant tos skaudančios vietos. Apsistatom kažkokiom sienom. Bet Dievas nori mus išgydyti ir nugriauti tas sienas. Ne tiek dėl mūsų pačių, bet dar labiau dėl kitų, kad galėtume tarnauti kitiems. Nes kol mums skauda, mes matom tik save. Mes neturim net išteklių pamatyti tą kitą, kuriam skauda ir kuriam galbūt Dievas norėtume, kad padėtume. Tai Dievas nori mus išgydyti, kad galėtume įsileisti kitus, kad galėtume plauti jų kojas, kad galėtume nebijoti, kad jie užlips ant kažkokių mūsų žaizdų. Ir jei norim būti tarnaujantį bažnyčią, pagal Kristaus pavyzdį, tai turim išmokti pasirinkti, atleisti ir pradėti eiti tuo gydymo keliu. Tai norėsiu užbaigti maldą. O kaip baigėsi tie santykiai su tuo žmogum? Aš negirdėjau nieko. Kaip baigėsi santykiai su tuo žmogum? Su kuriuo čia buvo labai didelis sąrašas žmonių. Baigėsi, šiaip labai pasistengsiu labai trumpai papasakoti. Tai nebuvo romantiniai santykiai visų pirma. Ir aš susitikus su tuo žmogum, aš labai iš puikybės galvoju, kad Dievas mane atsiuntė tam žmogui padėti. Ir gal prisėskit, minutį. Aš galvoju, kad Dievas atsiuntė mane tam žmogui padėti, bet po nežinau, gal metų supratau, kad Dievas atsiuntė mane į tą situaciją iš tikrųjų treniruoti mane. Būtent mokytis atleisti, mokytis melstis už savo priešus, kaip žodis sako, nedaryk piktą, nedaryk, kaip tam sako, nedaryk, Tau negero, nedaryk kitam. Ne, apie kitą. Žodžiu, kad niekam nekenk. Bet... Niekam neatsilygink piktu. Jo. Ir baigėsi taip, kad aš tiesiog, kai Dievas mane paleido, aš išvažiavau iš tos situacijos, bet kas labai buvo įdomu, kad tas žmogus, jis niekada taip ir nesugebėjo atleisti savo skriaudėjams. Tai aš niekada jam iš esmės ir negalėjau padėti, nes šitai yra kiekvieno pasirinkimas. Ir jisai pasirinko likti tose pančiose. Tai va taip ta istorija ir baigėsi. Kad aš išmokau savo pamokas per 2 metus ir išvažiavau. Bet mes negalim padėti žmonėms, kurie pasirenka pasilikti savo pyktyje, neatleidime ir visame kame, ką Dievas sako paleisti. Taip. O dabar galim pasilikti. Ačiū Viešpatie už tavo malonę, kad iš tikrųjų tik iš jos mes ir gyvenam, kad tu esi ta duona, kad tu esi mūsų vanduo, kuris nuolat mus maitina ir girdo. Ir ačiū už tavo duoną, už tą dvasinę duoną šiandien. Ir aš labai dar kartą Dievą prašiau, nors ir pradžioj prašiau. Prašau Dievą, kad šėtonas nepavogtų tų sėklų pasėtų, apsaugok mus. Ir
ir pripildyk mus savo šventąją dvasią, kad galėtume likusią dienos dalį praleisti su tavimi. Tai to meldžiu mūsų brangiausio Jėzaus vardu. Amen.